O dabar keliaujame pas Vilniaus universiteto tarptautinių santykių politikos mokslo instituto vadovę Margaritą Šešelgytę. Labadiena, ponė Šešelgytė. Beje, o jums teko, pavyzdžiui, egzaminą studentams, tarkim, duoti nuotoliniu būdu? Nes čia lygiai taip pat sudėtinga būtų kaip ir balsavimą užtikrinti. Esate pasirengusi, jeigu tai reikėtų padaryti? Sveiki, aš pati egzaminų studentams nesu dariusi, vertinu šiek tiek juos kitaip, visą laiką studijų metu jie kaupia balą savo, bet institute egzaminai nuotoliniu būdu vyksta ir yra formų įsitikinti, kad tai yra tie studentai, kuriais save jie pozicionuoja, kad yra tas pats asmuo ir taip pat yra progų išvengti, galimybių išvengti tai, kad būtų nesažiningi atsakymai. Tai galimybės yra tikrai didelės. Kai nori, tai gali, taip. Bet ponia Šešelgytė, keliaukime prie Jungtinių Amerikos valstijų. Būsimasis, išrinktasis prezidentas Joe Bidenas formuoja savo komandą, iškėja tam tikros kandidatūros ir kviečiu jūs jas apžvelgti. Jūs mums kalbantis apie šią temą sakėte, Joe Bidenas siunčia signalą, kad taip, jo politika, jo aplinka bus kitokia nei Donaldo Trumpo. Taip, jis pats tai pasakė ir matosi atsikartojimas ir naujai nominuotų žmonių, tai žinutė yra tokia, America is back. Amerika grįžta atgal ir America is back to lead the world. Ir Amerika grįžta lyderiauti pasaulį. Tai kokią mes Ameriką, Jungtinės Amerikos valstijas matėme ilgą laiką, kaip dabartinės pasaulio tvarkos garantą, demokratijos gynėja, žmogaus teisų gynėja, tai panašu, kad žinutė tokia yra dabar siunčiama, kad Amerika toliau laikysis tų tradicijų lyderiauti pasaulio tvarkoje ir ją gynyti. Pone Šešelgytė, paaiškėjusios tos kandidatūros kaip valstybės sekretorius, mes jį aptarėme šį pirmadienį, specialus įsigaliotinis klimato kaitai, iždo sekretorė, tarptautinė žvalgybos vadovė, moteris, vidaus saugumo, taip pat sekretorius, kokios tos kandidatūros jums atrodo ryškiausios pavardės, vardai ir jų nuveikti darbai? Tai ko gero vieno, kurio nors išskirti negalima ir tas yra ir svarbu šioje komandoje, kad juos reikia žvelgti kaip į komandą, nes jie turi labai daug ko bendro. Pirmas bendrumas yra labai geras išsilavinimas, tai yra žmonės, kurių dauguma yra baigę tuos vadinamus Ivy League universitetus, tai yra Yale'is, Harvard'as, Princeton'as, tai yra ekspertizės sugrįžimas į Baltuosius rūmus. Antras dalykas, kuris juos visus jungia, tai yra, kad jie vienaip ar kitaip yra dirbę Obamos administracijoje, vienaip ar kitaip yra dirbę su Joe Bidenu. Ir tai irgi yra tam tikra siunčiama žinutė vis dėlto, kad tie žmonės yra su patirtimi ir taip galima sakyti susidirbę kartu. Jie ne, ko gero, kritikuos per daug vienas kito, nesivaržys, bet ko gero dirbs kaip komanda, nes žino vienas kitą, pažįsta ir yra dirbę kartu. Tai tos dvi žinutės yra svarbios, kaip ir svarbus yra toks požiūris į Amerikos tą skirtingumą, tai yra kad Amerika nėra tik tai baltieji vyrai, yra moterų šioje komandoje ir labai svarbios pozicijos, tarkime, kaip žvalgybos nacionalinės departamento vadovės paskirimas moterimi, tai būtų pirmas kartas Jungtinių Amerikos valstijų istorijoje. Yra juodaodė, tai yra ambasadorė jungtinėse tautose nominuota Linda Thomas Greenfield, labai didelę patirtį turinti diplomatę, virš 30 metų, ir irgi rodo tą tokią atstovavimą įvairių grupių. Taip pat labai svarbus paskyrimas yra ir vidaus saugumo departamento vadovo, ir juo siūlomas yra Alejandro Mayorkas, kuris yra pas lotynų kilmės amerikietis.
ir jam duodamas tas departamentas, kuris tikrai labai daug turi reikalų su, tarkime, sienų kontrolė. Tai vėlgi tokia siunčiama žinia, kad tai, kas vyko Trumpo administracijos metu, kuomet buvo stabdomi migrantai, grobiami vaikai, atskiriami nuo tėvų, kad to ko gero nebus, nes tas žmogus gerai supranta problemas. Ir ponė Šešelgytė, Donaldas Trumpas šią savaitę jau pradėjo, sakė, kad galima pradėti valdžios perdavimo procedūras, Joe Bidenui leidžiama susipažinti su tam tikra informacija, tai nors savo pralaimėjimo ir toliau nepripažįsta, tačiau galbūt kitos šalies lyderis parodė, na, kad viskas kaip ir jau aišku, aš kalbu apie Kinijos prezidentą, kuris Joe Bideną vakar pasveikino su pergale. Tai iš tiesų ilgai lauktas sveikinimas, europiečiai puolė sveikinti pirmieji, Joe Bidenas su išrinkimu, bet vėliau prisijungė ir kitos demokratinės valstybės, o Kinija tylėjo ilgai ir nesveikino, bet dabar jau pasirodė sveikinimas iš Xi Jinpingo. Ir jisai rodo, ko gero, kad vis dėlto jau pasaulis, dauguma pasaulio mato Bideną kaip prezidentą ir abejonių nekyla. Ir tai yra svarbu. Dar ką norėjau, pamiršau pasakyti, kalbant apie komandą, kad čia dar dvi kandidatūros labai svarbios yra, tai Antony Blinkenas ir Johnas Kerry's. Kurie imsis labai svarbių darbų, tai Antonas Blinkenas, naujasis valstybės sekretorius. Ir čia jo rolė irgi yra labai ypatinga, nes jis yra tas žmogus, kuris kalba apie daugiašališkumą, sugrįžimą į visas tarptautinės sutartis ir kitokį bendravimą ne tik tai su draugais, kuriuos jisai laikė šalia, bet ir su priešais, kaip ir Kinija, kad na, nebus tos tokios konfrontacijos, kurią mes matėme Trumpo metais. Ir Johnas Kerry's, kuris gauna pasiuntinio vietą klimato kaitos klausimai, žmogus, kuris yra sudaręs, dalyvavęs Paryžiaus taikos klimato susitarime rengiant jį, jisai yra pasakęs, kad jisai labai stengsis, kad vėlgi būtų grįžta prie to susitarimo nuo pat Bideno kadencijos pradžios. Tai čia viena vertus yra labai svarbi žinia europiečiams, bet taip pat ir Kinijai, nes žadomas šiek tiek kitoks formatas bendravimo ir taip pat bendrų klausimų, tokių kaip ir klimato kaita, sprendimas Amerikos grįžimas į šitą kontekstą. Aš dėkoju Jums, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto vadovė Margarita Šešelgytė buvo su mumis ir kalbėjome apie Joe Bideno formuojamą komandą būsimojo Jungtinių Amerikos valstijų prezidentą.